Sinoptikas, sveiki žiūrovai, atvykiai Serious Sam The Second Encounter. Ir šiandien mes žaisime šitame Babelio bokšte, taip vadinasi šitas lygis. Ir galiu pasakyti, man gal šalta šiandien kambarį, nes ką tik įsijungia šiluma, o pas man šiluma yra žydinys, tai jo, pradėsim. Ir matome, ten patruliuoja kažkoks mėntas, mes į toj biškį apklausinėsim, ko jis čia nori, kas jam čia leida vaikščiat. Jūs galite biškį nelaustyti, per greit biškį čia numažinkit gazą, ką čia spaudžiat. Nu, a girdi, biškį nerėk, ką čia reikia, kai untanis. O jėsus, kas čia per santykiai. Meilės trikamis, susitiko trys draugai. Kiaušas, skeletas ir baigęs tie galai, nežinau ką čia šnekai. Žodžiu, belekai kietas rimas buvo, oh shit. Ką tik sausurą kečikę įkirtau. Taip, dabar jas vadina rakečikėm, ne raketom kažkokiam, o rakečikėm. Nes yra, va fucking va tokia didumo raketas, jūs suprantat. Tiksiau čia ne tos, bet va pasižiūrėkit, va čia tai ginkliukas, va čia tai suprantu, pompa, kur šokia aš. Gavome telemenę, oh shit, damn, čia tai matrica buvo. Gavome kažkokia telemenę, statulė. Ir šitas toras bando vėl mane nusnaipinti, bet jam nepavyks. Ir goodbye Gilgamesh, jo. Man, aš tik džiaugiuos, nes nauja vieta, nauji nuotykiai, karočia. Ir man patink nauji nuotykiai, nes nauji nuotykiai yra nauji, jie neatsibosta. Tai va. Na ir kągi mes čia turim. Tu čia biški jadze neraganėk. Wow. O girdi tu didžią smakrį ir šūdę. O jūs mirsit ar ne? Nes aš jūs kulko taip bijau, kad net laksau čia kai psichuškės klientas, na. Gerai, tai turim biškį žinutę iš Andziulės. Nežinau kas, ar yra toks oras, bet tiks. Taigi, jo, čia mitai, kur atėjo realybė, astronomija, žodžiu. Visas šūdas geras sujungtas į vieną, tai man patinka, man patinka. Man labai tas patinka. Nors man visiškai neįdomu, bet vis tiek patinka. Na ką. Ir žinot, kai mes renkame aitmušę, arba tiesiog kažkur nainam, mes, mum nelabai gerai baigėsi. Tai va. O šit, ten tas storas bando mumis nusnaipint kaip ir šitą. Lema, reikia tik neįkristi. O šit. Fuck you. Fuck. Mirk. Eik, tu san... čia tokiose vietose pavojinga. O tu tai jau seniai turėjai gulėti. Nes tu man nepatinki. Fuck me, kas čia yra? Kur tik nuinu, ten prieš atsiranda, ne? Įdomi čia, įdomi. Oh fuck. Kas čia yra dabar? Ar jūs atsiknysit? Stovi ten, bet kemperiai. Nu tikrai kemperiai. Iš kur dabar? A, iš ten jau, aha. Bitch. Gerai, šitą ugnes šikio turim. Taip, ten ugneškis kažkoks. Kas tu jų yra čia? Nerimsti biškė. Kai mane užknis. Kas keišiausia. Oh, damn. Ką pastebėjau. Let's go, motherfuckers. O, dar šikiai. Saibys. Saibys. Tik tai dabar. Ehem. Kas įdomu bus, jeigu paimsiu. Wow. Telepo... Kas per nesąmonė dabar?
Leiskit man paimti šitą širdelą. What the hell? Nu ir gerai, trolling. Metas miniganui. Kol dar suvaldau viską. O kai jau nebesuvaldysiu, tai jis man... Iškvieskit, 1-1-2 ir biški atskris mentai. Su sraigtasparniu. Žinau, kad taip reikia ir šiuo tašė specialiai. Ką paskui negalvotumėt, kad lietuvių pamokų nelankau. Ne, šiaip kas be ko, tai man lietuvių gan gerai sekas. Nenori šiai gerai, bet nenori ir duchų pasirodyti. Ko šį yra? Vo... Wide open. Taigi man čia dabar eit. What the hell? What the hell? Tai ką man tai dabar? Kai čia nesamonykė? Ateik šiame, the fucka. O, nice. Aš jau giržiu šitos pėdikus. Aik tu šikt, aš nieko nematau, kas čia per nesąmonė dabar. O jūs, jums tai šis čia pasaka turėtų būti žiūrėti. A jūs jakaujat, čia rimtai karočia, aš turėjau prieš masės priešų tamsoj kautis. Ir dabar dar turiu kautis, nu čia nesąmonė didžiausiai yra. Aš nesprantu, kiek reikia būti girta, kad tokį sugalvot. A tipo man reik čia kažkur eit, ane. Ačiū dievui, oh my god. Vos jau susilaikiau, bet jau norėjau panaudoti šitą Sirius bombą. Čia, žinot, kritiniais atvejais naudoji, bet pamačiau iš tas kolbas, tai ten buvo pamėtyta, tai nieko galvoj, bus gerai. Jo, daug aš naudojau šiaip. Šit girčiau robots. Daug aš naudoju, šiaip daugiausia mašin gana, kaip matot, naudoju, nes jau nebeturiu kulko. Bet va, yra kulko. Tai man labai pasisekė. Uuu, kaž per areną. Damn, kasgi ten. O, hello. Ką čia tavo sodas? Oh shit. Nice. Oh shit. Ką čia dabar mėtai? Kur? Kur čia yra tas gaidas? Oh damn, čia graži vieta iš tikrųjų. Būtų dar gražesnė, jeigu turėčiau geresnį kompą pavežtą. Tai tu čia... Eik tu savo ir vėl ant lūbų, nu prasidėt vėl tie žaidimai. Nu, man tai nepatink biški. Bet kaip jums žiūrėti, nežinau. Nu gerai, einam į kairę karočią. Nes čia dažniausiai tas žaidimas į kairę, į dešinę tai mėto kažkodėl. Pasirink karočią, kur geriau. Taip, maždaug čia yra. Nu ką, pasiėmė šitą paką. Čia nieko nėra, gerai, dingstam iš čia. Ir... Oh shit. Vau, aš toks taiklus pasidariu, kai čia panikas toks prepoliukas atėjo. Oh fuck. Fuck. Nu ačiū bent, kad nuo kulko išvengi gali... What the hell? Užkėlė gaidžiai, nu ir gerai. Žinokit, toks fucked up shit yra, kad aš negaliu čia karočia. Jo, to įsivinkim. Ir serious damage gavom, ačiū dievui. Nes fucking... Aš nebegaliu čia žvieni hash modą netgi pasijungiu. O kai aš hash modą pasijungiu, tai reiškia, jau yra rimts reikals. Ir jau sunku pažaisti iš tikrųjų, nes taip ir yra, žinokit. Prisipažinsi, man tai rimtai dabar kažkaip sunku lošti. Na, sveiki atvykiai į Sirius. Vis tiek čia yra maloniau žaisti negu tą rūmą, kur ten nuo sienų šokinėjai iki debilos. Nuo sienos į sieną, tiksliau. Kur ten slepitės, a? Iš karto atradau. Gerai, toj baigsis mano Sirius damžas ir liks tik tai damžas.
Magnificent view. Jo, jo, tikrai. Bet man dabar magnificent shit bus, kai nueis ten. Įsivaizduoju, kas man ten bus. O, einam pažiūrėt, kas ten. Kas kitam. What the hell? Kas čia per 3D šūdas? Okei. Čia atsirandam. Nu gerai, patikrinam, kas čia yra. Aš nieko prieš. Vau. Kasgi čia dabar? Žiūrėkit, filmuką rodo. What the hell? Gerai, kamera, pirmas dublis. Važuojam. Nu čia geras. Žiūrėkit, čia per First Encounter tai buvo. Lol. Sandboxas, nu čia geras. Čia geras isteregas, man patinka. Man patinka. Ait, geras. Nu ką, geras filmukas, einam. Mumis, sakau, čia mumis filmuoja ir dėlioja, tas prieš čia žaidimas kažkoks grynas. Nu, pačiams ir visiamui, ne man. Čia grynas kažkoks ir bandymas žaidimas. Nu ir kas bus, kad paims šitą vieną? Nu, nu... Aik tu na, tu... Dėl suknius to vieną laifą galėjau net neimt. Oh well. Dabar užtat pasims iš ten ir dar iš ten. Dabar pravers, bet tai laiko užgaištam čia. Nu nieko. Oh fuck, mano tai kulkykas baigsis, turbūt. Net norės šiaip gyvį pasim. Bet, ai, pizdu. Bus gerai. O, nu aš net nespėjau išlysti, man jau taranuoja kažkokie vabalai. Kur? Tu esi, aš nesuprantu čia, kur tavis ieškot? Kur čia jūs ieškot, aš nesuprantu. Biškį prajungsi. Nu gerai, galim čia su pistoletas iš tikrųjų. Mirkit, mirkit, jūs raudoni šis čia nepričiom, man gerai ir tie be galvį. O čia šitie tai kažkokie naujokėliai. Elitiniai kariai, tipo, kurie pakeis kitos kitas. Nu gal jie daugiau demžą dar, bet... Man visiškai edzin. Gali suskišti suvinę. Savo tą demžą, kurį aš to jiems suleisiu. Nu ir ką, ir kasgi toliau. Čia matome kažkokie... Aik, tu šikta, tu leisi papasakot man. Čia matome kažkokie bokšteliai. Bet gerai, kad mums ten nereikia eiti. Ar reikia? Turbūt, kad reikia, tai iš karto gal nueisim. Nes nežinau net ką mums čia reikia daryti, nepaskaičiau. Oik tu sau, tu blėtų jokauji! Tu kurva, man infarktai varysi, žasne tu blėt! Kiek kartų mane gali gazdinti, jėzus! Kiek kartų aš jas jau matęs, kad taip iššoksia, tai jis neįsivaizduojat, bet taip yra tai būna gan. Planšetinį kažkokį gal šūdą. Two more to go and we'll get to see the inside of this building. Uai, taip... Ne, ne, vykęs prikolas jau... Jau mačiau tai. O juk tu nahai, kas per demžas? Kas čia yra jum, na? Kiek čia jūs šaudo? Oh my god. Aš jūs net nematau! Net ką daryt, hebra? Kur čia blėtė yra? Nu... La, nu gerai, vienas ten. O kitas... Irgi ten kažkur. Padangėse, nu...
blėt, na, kurą. Kai man patink tokias istorijas pasakot, kai aš miriu. Fuck you, bitch. Atsimenu per pirmą encounterį, ten vienas bulis, ten tokie juokai, karočia. Nors atsimenu, aš jau vos išengiu ten, kai pirmą kartą lošiu. Ai, kičik, nu. Na, tu iš jums pradrošiu. Kodėl anksčiau tą cannonballą nedau... Nes aš fucking kvailys. Eikit, na. Karočia, bus taip dabar. Jo, su peiliuku čia. Jos geriausia. Nes man atrodo iš vieno hito jos su peiliu. Jo. Nes jas nėra taip... Nu, yra šiaip stiprumo pas jas, bet... Fiziškai tai... Jos nėra tvirtas. Bet... A, jūs atsiknysit, va, matot apie ką aš kalbu? Nesvarbu, ar jie galingi, nahui, ar ne. Jų kai daug, tai pizė čia būna. O jeigu, va, su stipresnis nesustvarkai priešais, tai jie... Dar didesnis laosas yra. Karočia, jo. Iš patirties atsakau. Atsiknistų, blėt, skraida čia, na. Va, tos irgi sunku čia pataikyti už vis. Tuoj, aš, blėt, koma mane, na, ištiks! Tas ten dar gaidis, o jėtus, jėtus. Tu mane kai užpisi, tu neįsivaizduoji. Da, tu nemiršti! Ir aš tuoj mirsi pats. Man toj blėt koma bus. Tu čia blėt grizlė kurva pareini. Gerai, kad ten tas biški toks iš klišesnių. Oh fuck. Toj prisišnekėsi klišesnių blėt. Kaip jis viena reauga toj. Jis dar ten nemirė, aš galvau ten dar vienas atsirado. Holy fucking Jesus, kas čia yra? Aš karočia noriu grįžti biškį. Aišku, neleidžia dabar gyvybę tu pasimti, kurių prieš tai ėmėm. Dėl visako H modus jungit BBDO. Nes čia tokia nesąmonė. Čia taip net galiu prasleisti dabar, stipresnis jeigu priešas būtų. Ypač jo bulį, tai tu na, ten... Aik tu nahui tu... Tu gaidis esi, tai žinai tą. Ir įsaugau, karočia, pohui. Jūs esat fucking gaidžiai. Ne, ne, bet aš taip negaliu gyventi. Oi, nu jo, pamiršk, kad ten kažkoks mygtukas ten greitai ten seiva. Nu eini greitai seiva su jo, nu pohui. Kas yra dabar? Ko jūs tokia taiklaus visi pasidarėt? Arba aš čia kūro lakstu iš kampo į kampą ir pataiko? Pasimčiu serious damage, bet kai tokiem gaidžiam, tai čia nereik. Nes to aš jums prajungsiu per snukį kūro. Kiaurį, na, pravarys. O, gyvy... Oi, tu na, būčiau miręs. Pasirodo jie pavojingi, kurio kai jų daug. Nu, šia visi blėt pavojingi, kai jų daug. Pažiūrim, gal dovanėlės, ne, šaltis atnešė už kampą. Ne, blėt, aišku, nėra. Nei už antrą, nei už kitą kampą. Nu, tai ką, tai tada varam. Gerai, pasiėmam šiek tiek gyvybių. Ačiū dievui, davė. 100 turim, zašibys. Nežinau, čia apsimok dabar, nu bet man puh. Abijo, ar aš čia grįšiu. Jo, that's what I'm talking about, girl. Toj pasibaigs man, karočiai, nespės išnaudot. Nu ką, vėl tas kėdo, tai nepavyko triukas biškį. Gerai, džiugios, kad einu ne šiaip savo. Antras, taip. Ir kiek dar mums beliko?
Paskutinis. You can do it. I know you can do it. Jo, aš ir karas čia tikiu. Nes dėl tai netikėčiau, tai nežaisčiau šitą žinimą, logiškai mąstant. O eik tu na. Kas čia dabar, kas per baltas rūkas? Na, šitas manets. O, dar series damage, nu palaukit. O, nice, va dabar tai pravers. Dabar tai pravers, tai aišku. Ok, nu tai ką, aš pasiruošęs, davai, bičias. Žinau, ką jūs sugebat, bet ne jūsų diena šiandien. Tai va, fucking 120 gyvybę turiu. Nežinau, ar tai daug ką pakeičia, bet... Man pūkui asmeniškai pasakys. Nes va, šitų, kai ateis, tai... Čia tavo man davė, ne, tas serious damage, bet... Vis pirma, neilgam. Ir visu antra, už manis, na, ar kur čia kažkoks robotas jau giržiu. Yra. Oh, fuck. Ai, tai virš dabar, jau čia virš dėlioja tas robotas. Jau nebežino, kaip išmandrėti. O, davai, kaip norėčiau, kad užkrystų, kad būtų tokia fizika, kad kai užkrenta, nu tiesiog, kad tai užprogramuota būtų, kad kai užkrenta ten, karočia, gerai. Dabar galim po vieną hitą šitiem raut. Oh, fuck. O, vieną gyvybę pradu, bet kaip bais. O, fuck, ateina. Uik, tu na. Matot, matot? 20. Oh, my god. Dar tie ši... Žali, kurva, pidarastai. Kaip jūs ten nemirėt? What the fuck, maždaug aš noriu jūs paklausti. Uik, tu na. Kur ten tas vienas išsilaginęs tena? Gaidas. Ibanas. Kurvo nekinči šitokį. Pidarastą. Nes čia karočia prie tavis proksta ir pizė to, na. Nu kur tu esi, kur tu esi? Per tą moliugą galvą, kai trenksiu. Oh my god. Oh my god, va čia tai bus mirtis. Mirtis alyvose bus. Fuck me. In the pussy! Kurios neturi. Beje. Tai va. Ai, nuo transvestito, nuo čikito. Och, tu ku... O, girdi tu, ble, čia atsikabinsi gal. Met girdytų, bet... Vara čia kai iš pėties. Gei jūkštis, na. Gerai. Nu ką, pasiėmėm kiaušų tu. Patrankos kiaušų. Cannonballs. Pep, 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 pep. Nu ką, čia keurai išlys? Ne. Ne keurai, bet... O. O, je. Toks geras jausmas iš vieno hito jumis kiris. Jūs neįsivais... Tu dar gyvas! Reiškia, ne per ilgai palaikiu. Nes... Fucking... Oh my god, man tie gyvybė rimtai. Man rimtai tie gyvybė. Ai, jėtos. Šitas žadimas, man... Toks užpisantis pasidarant galo. Iš pažiūrėjau, tai įdomu, suprantat, bet... Aš apsiverksiu tai vėliau, kas bus, įsivaizduoju. Va, dėl to apsiverksiu, ne. Oi, ir vėl, nu šiaip galvojau, kad tai bus. What the fuck? Kas čia, blėt, yra, aš nesprantu. Kas čia, blėt, ką tik yra? Kas čia... Nebemoku šnekėti, va. Nu, tokio šūdo prasileidau. Ar jūs įsivaizduojat, ką tai reiškia, na? Ne, jūs čia įsivaizduojat.
Ne čia. Reiškias. Nu ir reiktų, na. Kur kokie greitikšai pasidarė, arba man čia vaidenas jau. Nes, o vaikai ten hardot paloštume. Taip ir skeletas apysė ten. Laksta, kai nežinau ten kas. Oh my god, ten neįsivaizduoja. Kas čia? Kvybės. Davai. Šerkit. O, ir už manęs yra. Gerai, kad pažiūrėjau. Tikrai nebūčiau pastebėjęs. Na. Nu, gal ir nebūčiau. Kas čia žino? A, kas čia žino dabar? Kaip man šito gyvybių taip prireikė? Anksčiau tai da taip po chujų išgyvendau. Nu, come on. A tai viskas, čia negali tai būti, čia neįmanoma tokiem lygi. Čia pamatysim, dar daugiau bus. Va, prasideda. Dabar žiai miksuoja skeletus su šitais karočiam, nu tai gerai. Va, jau giržia. Jo. Faktai šit, aš pirmą einu paieškosiu gyvybį, nes čia pragarėlis bus jaučiai. Eik, na. Vaikia tu vaikia. Renku viską, ką tik galiu. Nes čia pragaras tai bus. Tai dabar man reikia dingti ten, a ne? Nu tai gerai, tada varam. Gyvybėlių pasiėmiau. Esu gan pasiruošęs. Galim skait. Vau, tie frimdropai. Tu gal nebe ten... Krinkšt, kurva. Aš visai mačiau. O dar labiausiai užsnes, kai jas sunku pamatyti. O, kur čia šaudo? Kur čia dabar yra jis? Atsitūpsim. Opa, kokie mes spec snaiperiai, na. Va tai va ir gyvenom. O, fuck. Tai iš kur daugiau, iš ten, na. Aš jums dar giržiu. O fuck. O, čia gera taktika, karočia. O, jeigu tu, na, čia kai varo, bled, su keturiais, AK, na. Kur dar? Na, iš kur čia. Ir dar vienas. Čia aš su aštuoniais, na. O, kai čia man rydavo, e? Nieko, tojame čia. Bet iš tikrųjų, norėčiau, kad šitas lygis jau baigtas, nes man čia užknysa. Jūs tai skeletais nori kitų priešų. Oh, fuck me. A tu gali nebešaudyt, lietu, baigęs kada kulkas, a ne? Man tai baigęs, o tau tai ne, na. Šknysa, na, čia kur. Ką tu čia dabar, bet, mandravoji ant skurive. Pizdauskis. Nu, davai. Tyku, griūn čia, bet. Griūk toliau. O, matau. De, kurva, suka. Kepk, na. Kas? O, davai. Tai, virsk, kad pelinus. Virsk. Kasgi čia bus? Oh my god. Finaliniai kova šito lygio bent jau bus. Man atrodo. Nesu tikras. Nu ką? Oh fuck. Nu jo. Kai šitai atsitinka, tai jau žinai. Aik tu na, nu. A turim, tai dabar šitie. Neveltui mane tokie amunicijai paruošė. Nice. Nu ką, su šitais pedarastais kažkiek sustvarkėm.
Tai dabar, nežinau, kas laukia toliau, bet ne, ne kažką turbūt. Ne, ne kažkas, ne kažkas. O, armor. Ačiū, ačiū. Labai mielą, bet iš jūs bus. Šis geriausi. O, mes grįžom. Gerai, kad čia nesvarbu, pra kur eisim. Tai mes dabar viskas jau. Nu, come on, pasakyk, kad čia pabaiga. Ne? Ne? Jo, žiūrėkit, net Samus sutinka su manim, nu. Kad jam reikia atostogų. Nu, tai gerai, pisam iš šio. Varom aš čia atsiprašant. O, kas čia dabar? Kas čia, na? Kas čia yra? Kas čia per sliekas? Ne, čia pizdės, tai jau šitai bus. Come on, bitches! Yo! Bet net nenori žinot, kiek damage daro šitie šūdai. Fuck me. Kodėl aš ten ne, tik tiek damage darau? Nieko nebus tada, reikia šituos naudoti. Oh my god. Ne. Čia reikia greitoji būdu. Nu tai come on, davai, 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 davai. O jats, čia tai bosas. Kas čia per šūdai? Fukai, aš nekinčiau vabžių, jūs žinotumėt. Aš šiaip vat, jūs varuo, nebijot. Aš tai vabžių labiau, kažkaip man jie labiau užlykštas. Ne visi, bet jo, yra, yra vat tokių atkuro. Vaišta, blėta, rakonai čia visokie, fuk, kurva, va šitas tai šlikštynė kažkoks. Neįsižeis, bet taip yra. O, nice, nice, nice. Nu, mirk, kurva, kai aš tave nuždysi. Gerai, sakai. Ateik čia, blėt. Nu, kurva, išvengi. Su, pastoji dary. O, oh, fuck, o, oh, fuck, o, oh, fuck, kas čia yra, kas čia yra. Kas čia vyks? Ką jis čia daro, na? Čia krauna kažką, blėt, kamehame paleisto į man ir nuneš. Kas čia yra, man baisa, aš esu saugusiu gal vis dėlto. Oh fuck. Bet gerą damage daro. Trim gal nuėmė gyvybę. Aik tu na, jūs sekaujat! Visim tai regeneruojas. Rimtai. What the fuck? A jūs fucking jokaujat. Čia šitie šūdai jie atgeneruoja. Tai man jį dabar vėl turiu, aš jį iššaudyčiau, na. Saibys. Ką aš galiu pasakyti. Zašaibys. Okay, taigi jau šitam Exotech lervai, taip pasižiūrėjau per meniu šitą bosą toks spaudinimas. Taigi čia ne pilnos audys, čia lerva dar tik, bet vis tiek šlikštis, na, kas. Gaidi, tu tą, žinai, tu tą, o ne. Oh my god. Turim tai. Tik blėt, kai tos generatorius sutaršiau. O, bet žinokit, nejuokinga čia, karočiai. Lazeris pradėjo šaudyti. Aik tu na, 10 gyvių nuėmė, turim tai. Šitie šūdai. Gerai, tai dabar turiu ratu laksyt, kai idiotas, bet nieko nebus, nes kitaip net neišvengsiu šito lervujo. Ir jis dar lazerį, karočią, leidžia, kurio net neįmanoma išvengti, nebent atsistoju už šito šūdo. Nice, nice, nice. Okay, fucking ready, aš tai nelabai, bet na, nu aš tai ready šiaip iš tikrųjų, bet eik tu na, čia turbūt... Sunkiausias bosas prieš kokį esu tik kovojęs. Vat, vat, jis ir išsėmė, aišku. Oi, pamatytumėt kaip ir dėl mikrainą, ten o štai... Oh my god, 5 paliuko. Tikrai išgyvensi toj vienas kaip papersam manis obalėlis, tai man pridė bus. Tai gal aš geriau taip ir šaknės kaip idiotas toliau. Jo, nes čia tik vieną šansą matau. Man atsibodo, nu.
Eitų na... Šitokia pieva. Gal aš tiesiog išsaugosiu jau, nes jo, sunkiai jam čia sakau tos gyvybės imasi. Ir gal mes panaudokim jau rocket launcherį, iš tikrųjų. Oi, tu na, kai greitai varosi, palyginu su minigun, koks aš debilas. Kodėl nenaudojau ten to. Ačiū dievui, tu pedarastė, tu na. Jo. Na, eik tu savo. Kur toliau? Ačiū dievui, žiūrėjau, kad baigasi šitas fucking lygis. Ir matysim kitame epizode. Laukiu nesilaukiu, kas kitame epizode gal mirsiu. Tai aišku, blėt, čia kiekvienam epizode mirš. Na tai va, nepamirškit palaikinti, prenumeruoti ir iki.